Non possiamo pretendere di continuare a crescere a livello materiale. Negalime apsimesti, kad galime toliau kurtis materialinę gerovę, nesirūpindami bendrais namais, kuriuose esame prisiglaudę. Mūsų skurdžiausi broliai ir mūsų motina žemė dejuoja dėl žalos ir neteisingumo. Prašo pakeisti kryptį. Rugsėjo 16 dienos bendrojoje audiencijoje sakė popiežius, katechezėje jis pabrėžė, kad turime išmokti kontempliuoti kūrinyje ir jos grožį, nes tik taip suvoksime kūrinių vertę, sugebėsime juos gerbti bei globoti. Kas nemoka kontempliuoti gamtos, tas nemato ir žmonių vertės, perspėjo popiežius Pranciškus. Kas gyvena tik tam, kad išnaudotų gamtą, pradės išnaudoti ir žmonės. Elgtis su jais kaip su vergais. Tai visuotinis dėsnis. Jei nemoki kontempliuoti kūrinijos, bus labai sunku kontempliuoti žmonės, žmonių grožį, brolį, sesę. Oggi leggevo sul giornale di quei due grandi ghiacciai dell'Antartide, vicino al mare di Popiežius paminėjo žinę apie du didelius ledynus Antarktidoje, Atmundseno jūroje, kurie rizikuoja subyrėti. Tai baisu, nes kils jūros lygis ir tai sukels labai didelių sunkumų ir bėdų. E perché? Per il riscaldamento, per non curare l'ambiente, per non curare la casa comune. Kodėl? Dėl klimato šilimo, dėl nesirūpinimo aplinka, dėl nesirūpinimo bendrais namais. Priešingai, kai su kūrinyje elgiamės broliškai, simbolinė prasme, esame bendrų namų sergėtojai. Gyvenimo sergėtojai ir vilties sergėtojai. Custodi della vita e custodi della speranza.